Labas rytas. Nors žiema kaip įmanydama stengiasi neužleisti savo pozicijų, artėja paskutinės jos dienos. Mat netrukus užgavėnės. Per jas ir išvysime žiemą iš kiemo. Šiandien gimtojoje žemėje kviečiame žiūrėti, kaip ES skatina su žemės ūkiu nesusijusius verslus kaime, kaip mažos tiesioginės išmokos vienyje Baltijos šalių ūkininkus ir kas galėjo suvienyti tauraikiškius ir prieniškius. Ir apie tai, kaip pasidaryti užgavėnių kaukę. Pirmiausia, pasakosime apie ES paramą, skatinant su žemės ūkiu nesusijusius verslus kaime. Lietuvos kaimo plėtros 2007-2013 metų programoje įvairių su žemės ūkiu nesusijusių verslų kaimo vietovėse skatinimui numatyta skirti virš 680 milijonų litų. Parama skiriama pagal programos trečiosios krypties priemonės – perėjimas prie nežemės ūkio veiklos, kaimo turizmo veiklos skatinimas bei parama verslo kūrimui ir plėtrai. Pastarosios įgyvendinimui numatyta didžiausia šios paramos dalis – 407 milijonai litų. Kintant ekonomikos struktūrai atsiranda nedarbo problema, prastėja gyvenimo kokybė kaimo vietovėse, taigi reikia galvoti, kokiu priemonių imtis tam, kad šias problemas spręsti. Taigi kaimo plėtros politika tam yra ir skirta, kad per kaimo plėtros tikslus ir prioritetus gerinti gyvenimo kokybę kaimo vietovėje ir tai daryti visapusiškai. Iki 2012 metų pabaigos pagal Lietuvos kaimo plėtros 2007-2013 metų programos priemonės skirtas verslo kaimo vietovėse plėtrai pareiškėjams buvo patvirtinta apie 80% visos numatytos paramos, o sumokėta beveik 200 tūkstančių litų. Pernai didžiausio populiarumo sulaukė perėjimui prie nežemės ūkio veiklos skirta priemonė. Daugelis ūkininkų galvoja, kad ketindami kreiptis pagal šią priemonę, jie privalės atsisakyti žemės ūkio veiklos. Tiesiog priemonė skirta tiem ūkininkam, taip pat kaimo gyventojim, kurių pagrindinis verslas žinoma yra žemės ūkis, tačiau kurie kaip tik dar nori ir paįvairinti pajamų šaltinius, pradėdami plėtoti ir nežemės ūkio verslą. 2012 metais kaimo gyventojai pagal šią priemonę pateikė beveik 150 paraiškų, o jų prašoma paramos suma viršijo 73 milijonus litų. Iš perėjimų į prie nežemės ūkio veiklos skirtų 112 milijonų litų pareiškėjams jau patvirtinta 80 milijonų litų paramos suma, išmokėti 33 milijonai. Baltijos šalių ūkininkai vėl protestavo Briuselyje palaikydami savo šalių vadovus derybose dėl 2014-2020 metų ES biudžeto. Praėjusiu metu lapkritį derybos nutrūko, kai buvo atsisakyta 7 metų ES biudžetą mažinti iki 973 milijardų eurų. Tuomet Lietuvos Respublikos prezidentė buvo išsiderėjusi 53 eurais už hektarą didesnės tiesioginės išmokas lietuvių ūkininkams. Reikalauti teisingos ir sąžiningos ES bendrosios žemės ūkio politikos šį kartą Briuselį vyko lietuvių jaunimas. Žemės ūkio specialybių studentus ir jaunuosius ūkininkus ankstų pirmadienio rytą išlydėjome Aleksandro Stulginskio universitete. Tai ką, išleidžia mūsų studentiją į Briuselį ginti Lietuvos ūkininkų. Mes iš tiesų, kaip universitetas, palaikom, kadangi patys esam nuo žemės, patys suprantam, ką reiškia sunkiai dirbti ir mažiau gauti negu kitų šalių ūkininkai. Įteikiam Lietuvos gynyboje mūsų Stulginskio universiteto vėliavą, kad šalia Lietuvos vėliavos ūkininkai iškeltų ir mūsų universiteto vėliavą Briuselyje. Jinai dar ten nebuvo. Dar ten nebuvo. Ir kelionę įdedam simbolinį lietuvišką kindziuką. Noriu palinkėti sėkmės visiems, mums patiems ūkininkams ir važiuojam su ta viltimi, kad grįšime su geresnėm nuotaikom ir Europa pamatys, kad esame tokia maža šalis, taškelis žemėlapyje, bet mes esame ir mes norime gyventi mūsų gimtojoje Lietuvoje ir nenorime važiuoti, nenorime būti emigrantais, norim gyventi savo gimtojoje šalyje. Ūkininkai yra verti tokių pačių tiesioginių išmokų kaip ir kitų.
daugiau gaunančių valstybių ūkininkai. Iš tiesų jie dirba moderniai, su modernia įranga, su modernia technika, gamina pačią aukščiausią žemės ūkio produkciją, išnaudoja pakankamai brangius energetinius išteklius ir kuras pakankamai brangus. Taigi mūsų jaunimas, kurių dauguma yra tiesiogiai susiję su ūkininkų šeimomis, jie tai supranta ir nusprendė prisijungti prie šios akcijos. Mes norim lygių sąlygų su Europa. Jeigu jau einam su jais konkuruot, einam dirbti vardant tos Europos, galima sakyti, vieningos, tai mes norim vieningų sąlygų. Na, aš visada esu optimistas. Aš galvoju, kad Europos Sąjunga tai bus pakankamai suverenių valstybių sąjunga su pakankamai konkurencingų žemės ūkio. Šiandien visi kalbam apie tai, kad maisto poreikis 50 metais jisai bus dvigubai didesnis pasaulyje. Na, o mes Europoje, o tuo labiau Lietuvoje, dar galime gaminti žymiai daugiau. Taigi gamybos našumas, šiuolaikinės technologijos, jos turėtų leisti iš tikrųjų su tiksliuoju ūkininkavimu pasiekti dar, sakykime, pažangesnį bioekonomikos, aš vadinčiau, lygį. Tai jau ketvirtasis Baltijos šalių žemdirbių protestas Briuselyje. Jaunieji ūkininkai Lietuvos derybininkams išsakė savo lūkesčius bei viltis. Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė sausio mėnesį susitikusi su Baltijos žemdirbių organizacijų vadovais, išreiškė jiems savo palaikymą bei pažadėjo derybose padaryti viską, kad į pagristus žemdirbių reikalavimus būtų atsižvelgta. ES vadovų tarybos susitikimoje išvakarėse įvyko išplėstinis ES žemės ūkio organizacijų komiteto ir ES žemės ūkio kooperatyvų generalinės konfederacijos prezidiumo posėdis, kuriame susirinkė ES žemdirbių organizacijų vadovai, vartotojų, perdirbėjų atstovai vienbalsiai pareiškė. ES vadovai privalo priimti sprendimą naujoje daugiametėje finansinėje perspektyvoje nemažinti žemės ūkiui skiriamos biudžeto dalies. Kaip lietuviams, latviams ir estams sekėsi Briuselio aikštėse ir posėdžių salėse, parodysime kitoje gimtosios žemės laidoje. Kviečiame visus pasidairyti po savo kaimą, miestelį, miestą, gyvenvietę, rajoną, seniūniją ir siūlyti jūsų manimų gimtosios žemės jorio apdovanojimų labiausiai vertus žmonės, kurių geri darbai turėtų būti žinomesni ir dar labiau įvertinti. 2013 metų gimtosios žemės jorio apdovanojimų nominacija už tai, kad visiems būtų geriau. Nominantus gimtosios žemės jorio apdovanojimams prašome siūlyti elektroninio pašto adresu konkursas@gimtojaižemė.lt. Parašykite apie jūsų siūlomo asmens ar kolektyvo veiklą. Nepamirškite nurodyti savo ir nominanto telefono numerio, elektroninio pašto adreso, kad galėtume su jumis susisiekti. Galite atsiųsti nuotraukų, filmuotų vaizdų ar kitokios informacijos, kuri padėtų bei paskatintų žiūrovus tvirčiau apsispręsti, kam atiduoti savo balsą. Gimtosios žemės jorio apdovanojimų laimėtojus apdovanosime tradicinėje gimtosios žemės jorės šventėje. Apie gimtosios žemės jorio apdovanojimus galite paskaityti ir laidos interneto svetainėje gimtojaižemė.lt. Po pertraukėlės matysite, kaip dujos suvienijo lietuvius, kaip pasigaminti užgavėnių kaukę ir jūsų klausime, kam norėtumėte mokėti už dujas.